Galbūt, kad mūsų nemato. Jis galbūt, kad mūsų dar nemato. Ja, jis tikrai mūsų nemato. Jis nežiūri. Ja, jis nežiūri. Jis nemato. Labas, ką tu? O kurgi? Jebat! Bėga! Greičiau. Kur bėgti? Žiūrėk, aš čia. Brolis. Girdi? Ha? Mergaitė užreikia pasakyti. Hei, nepamiršk prenumeruoti mygtuką ar varpelę, jog nepraleisti naujų vaizdo įrašų. Norite turėti Minecraft serverį? Tuomet pristatau Zap Hosting. Čia galite talpinti ne tik Minecraft paprastą ar modintą serverį, bet ir daugelį kitų žaidimų. O kainos prasideda vos nuo 2,76 €. O įsigyti nėra sunku. Paspaudžiat adresą aprašyme, pasirinkat kokio galingumo serverio norite ir prieš apmokėdami nepamirškite mano kodą NOXAS, kuris jums duos net 20% nuolaidą. Ir kartu padėsite man. O jeigu reikia pagalbą, Zap Hosting'e pagalba dirba visą parą. Zap Hosting, tiems, kas ieško daugiau galios. Surenkame 5000 patinka paspaudimų. Jeigu norėtumėte trečios dalies, mus medžioja Herobrainas. Ir parašykite į komentarus, ką jūs darytumėte, jeigu jūs užpultų Herobrainas. Matau namą. Kur? Tiesi, va, namelį, kaimas užoks, nežinau. Nu gerai, namą. Bėgam grįžti. Kaimas, koks tau kaimas, čia mūsų chata dekanti. O, čia mes gyvenom. Mes čia gyvenom, wow, grįžtame. Labas. O, namai. Dingo jis? Blemba, tu prie pat atsirado. O kaip čia skylą uždengtis, gal per šitą skylą gali ateit? Tavo brolių glavonais nebent tinka? Tu kad, palauk, kaip tai, va mano brolis, iš kur... O kas čia mano brolis vadinasi. A tavo brolis? Tai ką, jį deginam, man jau nereikia, va, tegu deginam. Kam tu? Tu deginai, broli. Žiūrėk, aš žodžiu prisibaigsiu anksčiau. Ne, duok tu jam džiaugsmo. Jo, netuosiu jam džiaugt. Davai. Maniau, kad pro langą mačiau. Greičiau kartis. Davai. Jens. O aš. Jens. Davai, greičiau. Netilpsim dviesi ant vienos. Už ausų, davai. Už ausų, davai. Gerai, vienas, du, trys. Davai. Ne, nieko nebuvo. Tik biškeliai pakuteno. Nu, jau viskas tu? Pasikvarėjai. O, blem, pradėjai lyt. Gerai, žiūrėk, aš pažiūrėsiu, ar švarus vanduo. Ui, kurmi, šis žaibavo. Palauk, aš paragausiu vandent. Žonk, visai šiltas. Lemba, tu gal turi kokią koldrą šaltą man jau čia darosi? Vienintelį šiltą dalyką, kurį turiu, tai mano... Pienas? Ja, mano pienas. To... Okei. O, žiūrėk, ten kryžius, mes bažnyčioj? Einu pažiūrėt. O čia parašyta kaip gražiai, ateik. Mirsit. Vo. Ne, einu aš kartais vis tiek bandysiu. Randama iš čia. Ką? A? Alkoholikas, kur esi? Iš čia. Uko. Ha? Alio. Dabar gersi visą šitą. Va, aš nežinau, aš... O, tai prie tai atsirado! Man atrodo, nieko nebus ir reiks bėgti tą kaimą. Į kokį kaimą bėgti? Į civilizaciją, kur važiavome. Va, jis buvo langų, kur... O, Jėzau. Žinai ką, bėgam, aš nebegaliu. Aš pabėgau. Kaip kad tu manai, jis gal kvailas? Jis gal pagalvoja, kad mes pabėgom? Jis gal patikėjo, kad mes pabėgom? Kam tu kas jės? Randamai. What the fuck? Jis buvo va ten. Aš pažiūrėjau į tave ir jis iškart pradingo. Jis čia kur vedėjo? Viskas, aš bėgu. Bėgam. Randamai bėgam. Bėgu kra, rusai. Bėg. Torčią įsitraukti reikia. 10 € ant to namo išleidau ir jis visas rip. Kaip tai? Uaaa! Kurmi tu? Nesustok, tu tik nesustok. Bėgai. Jau pavargau, kiek mes atbėgom, ką? Vandens turi. Turi jie gerti, jie valgyti kažkuo. Ką, gert? Nesiniai lyd baigės, ko tu nepagėrėjai? Nu, tai kaip tu bėgi ir geri? Kaip? Aš taip ir pagėriau? Žiūrėk, žmogus. Kur? O, laba diena. Laba diena, gal žinot, kol civilizacija?
Civilizacija. Do you speak any English, my friend? Ne, man atrodo, žinai ką, einam pažiūrėti, ką pas jį troboj, tu, ką jis čia turi. Pažiūrėk! Zaibys, buvo vienas gyvas žmogus, jį nužudė ir viskas. Gerai, aš bandau įly... Pasikukata kažkokia kiniška. Nemoki mėgot. Jo, nemoki mėgot. Tikrai nemoki mėgot. Tavo plaukai pelapiniai įstrigė. Visa bemėgė naktis. Norėčiau prisėsti kažkur. O žiūrėk, mes pagaliau iš to miško išbėgam. Nebegaliu. O žiūrėk. Kažkokia siena. Ačiū, o, namas. Nėra skirtumą, koks namas. Tik leis, kad įsės. O žiūrėk. Kažkaip svetingai viduj. Nu tai kodėl mes matau... einam į vidų? O, jo, ties į šūdą. Nereikėjo gal, nereikėjo. Ne, aš einu per duris geriau. Virvę duok. Neturiu. O žiūrėk, čia... Labą dieną, mes galim pas jūs pernakvot. Matau, tai sako jo. Tai gerai, biškeli, gal užmėgam kokį valandą, gal nieko baisaus nenutiks. Jo, gal pabėgam. Gerai, aš knarkiu. Kel... Randamai. Ponas Rusija. Jūs biškį netoj vietoj užmirkot. Kodis į biškį šūdus virda? Šikteliai. Ką šikteliai? Tu labai atrodo užmėgai, bet atsiradai šūdų dabėj. Ai, duok ranką, nu blem, pirštą padarau. Aš tau žinok, rankos tikrai neduosiu, pažiūrėk į savo ranką, visą rūdą. Va, jemk, va, užsikabink už lavono. O, nepamano, kad mes būtumėm taip užlipę. Lopo kapas. Ruso kapas. Nu, aš rusas kaip suprantu. What the fuck? Tai davai, ką nelopų jokių nežinau. Tu rus... Tai tev jau palaidot? Dėk slaštis ir viskas. Viso gero. Pasimatysim kitam epizode. Jo, kitam vaizdo įrašę susimatysim, tu čia pagulėk. Ką, nenori? Gulėsiu aš tau rusas be degtinės. O, žiūrėk, čia kaimo pramogos. Dėjus, vadinas giljotinė ir obolys. Davai, varyk tau galvą nukartam, tu bandyk su galvą obelį suvėsui. Čia rimtai, manai paeis, kas daugiau taškų surink, o tai paskui eina galvą priklijuot. Of course. Davai, pasiruošęs, tuoj trauksim. Ryga, davai. Jauti, jėda ar nejėda aš tai kad net nenusileidžia. Gerai, obalį tada taip suvalgysiu. Taip, čia dar viena galva. O jie čia labai mėgdavo žaist. Ui, what the fuck, kas čia buvo? Kažko pažaliavau aš. Gerai. O kurbi? Laikyk ausis, davai. Traukiam. Kokios ausis, tu pažiūrėk čia. Ebola tik turi keletą lavonų. Čia visi okay, ebola, man atrodo, čia to daikto, to padaro darbas. Mėsa. O kurmi, pavalgė. Iškeptas, pagaliau kažkas. Nam. Sujėdėm. O tą sujėsim, šitą nam. Mėdam. O žiūrėk, žuolė. Šitą. Deginas. Man atrodo, mes sujėdėm lavoną. Kokia lavona, čia vis normaliai. O, labą dieną, ką turit, ką, gal kokių prekių turit. O jo, čia tipo, čia rūkykla gal kokia, čia tipo dešrelės taip gamina. Tai va, ką mes ten valgėm, ką mes ten ir valgėm, man atrodo. Kiek jau susirūkėt? Užiokio tarbo savi kalbos taip linksmai. O, bet šitą daiktą aš taip pamenu, tu pameni? Čia kitas padaras. Kaip jis vadinus man įdomu? Baltabybis. Baltakis. Kaip daug sniego ėdė, kad net akis baltos pasidarė. Ar sniego, ar žinai, nu bet jo. Kas čia? Haiš jako harakatrė adofa... Kokia čia kalba vapšė? Aš tik lietuviškai ir rūpščiai ir angliškai moku. Ta, įsiversim, palauk. Eisim į Google Translate. Simatka kortis. Dika lika lirutus daka. Žodžia, supratau, šito padaro vardas yra kažkoks tai herobrinas. Blinas? Heroblinas? Binas. Kartais ne Mr. Binas. Pas jį galima užsisakyti blynų, tipo paštu atsiūs. Nežinau. Ir tipo čia parašyta, kaip jo atsikratyti. Liktais atsikratyti. Liktais.
Tai mums reiks aukso, aukso lavos, ten kažkokį šūdą raudoną. Aš kaip pradžius aukso už žodžių žinau, kur yra. O ši čia vidurį kiemo galėsim pasidaryt. Okei, okay, tai tu renk, aš bėgu atgal. Nu, davai, renk, negalėjau, davai. Kurime, tai kaip čia dabar reiks tą šūdą pasidaryt, ką? Taip, čia reikia jaučiasi, kas dobė. O! Auką pernešiau. Ką tu ten apibėzdėjai turbūt, pirdaliukų paš... Aš kasiau kaip mano, va, septynius auką pernešiau gabaliukus. Čia, čia ir čia. A, viskas. Ir dabar, tipo, turiu lavą čia... Oi. Oi. Tai gal šitiek turi būti? Čia. Ei, ką tu čia? Trauk tą vėžį iš čia. Ir dabar, tipo, turim čia, čia, čia. Nu, tu pasiruošęs? Kas čia bus dabar, pasakyk? Nu, mes, tipo, turėtumėm jį išvaryti šitą pasaulio. Man taip atrodo, kad mes kaip tik jį prikviesim į šitą pasaulį. Tu kaip mes jį prikviesim, jeigu jis jau yra čia? Nežinau. Da. Tris. Biškai nusivyškai. Man klausimas, kodėl naktis What? Tapo? O! Okay, then. Hello! Oh, shit. Tu gal nori paaiškinti, ką mes padarėm? Ne, tu gal nori paaiškinti, ką tu padarėjai, nes aš nieko nedariau, aš tik auto apibūdžiu. Blema, nepralendu, griauk vienu. Aš žinu ten, kur lavonas buvo. Mes kažką blogą tipo padarėm. Žiūrėk, kas ten atsirado. What? O ne. Alio? Žiūrėk, kas čia atsirado. Kas čia per dalykas? Ką čia priskačiamės kažką? Aš nežinau, ką mes pridirbam. A, tu pridirbai labiau tarėsiu. Tu pridirbai irgi. Aš nes tu man lavą atnešiai. Aš auksą tik atnešiai. Patisliau auksą. Tavo gal tas auksas buvo neblo... Žiūrėk, kas čia, alio? Karviai. Kodėl pas jo akis baltos? Kurmė, jinai puola mane. Agresyviai. Žodžiau. Tai kokia graži diena buvo mes. Vėl karvė. Ne, žinok. Man atrodo, gal bėgam jau iš čia. Mes jau senai turim, planavom bėgti, bet mes iš šitam name čia atsiradom. Žiūrėk, ten šikšnosparnis. Opa, o, lava. Wow, žiūrėk, žiūrėk. Žiūrėk, kapotis nori, davai padėk. Padedu. Ne mane, o jį. O. Dengstyk langus. Su kuom? Nežinau, trauk kiberą ar ką. Gal neateis mažo. Nerandomai, mes turėsim bėgti, žinok. Žiūrėkim, kas už duro. Labą dieną. O. Žudikia karvė. Man reikia torčio, randamai torčio pagamink. Jau greičiau gamink torčią. Aš pažiūrėsiu pro duris. Labą dieną, čia ne tas adresas. Labą dieną, jūs dėl siuntos. Oi, tu kūrimi. Oi, žiūrėk, per duris lenda. Gerai, aš paimsiu dar vazoną kartu pravers kelioniai. Kai reikia šiek tiesiai vazoną. Oi, duo. O. Oi, ko. Labą dieną, O, žiūrėk, ateina. Ateikit į vidų, ateina. Per storą karvę. Eik laukos palakstyk, biškiai. Kus ten? Žmonės išdirnėja. Žiūrėk, greit atbėgo. Ne, reikia šitą nužudyti. Gerai, žiūrėk, atbėgo? Tai laikoriai. Trolinam, randam. Prie durų buvo jie. Žiūrėk, jis ten. Aš jau niekur neįt nenoriu. Tu kurime, eik iš čia. O tu kurime, vos nemiriau. O žiūrėk, pasibaigė lietutis. Aš gerai suvalgysiu šitą taiktą. Žiūrėk, dabar darysim labai tyliai, kad jie nepamatytų, bėgsim link bažnyčios ir ten į laukus, gerai? O, nu davai pasirodė, kaip mes galim tyliai bėgti, tiesiog bėgam į visą, man atrodo. Gerai, mes tyliai bėgam, palauk, reikia atkreipdėmėsi.
Tu šiai gerai, atkreipiam dėmesį viens. Bet tyliai, randamai tyliai viens. A... Tylyje, ne? Aš nemanau, kad... Tylyje, ne? Man atrodo, kad mums reiks pasiaukoti. Mes tyliai bėgsim. Dabar bėgam, bėga prado, bėg! O tu kurvi! Bėg, bėg! Kurmi vėjas! Kurmi! Bet žiūrėk, kol jie vandenį daužom! O! Aaaa, moksai! O, ten, o, ką tu? Turšą reikia? Aš draugą turiu. O, dėkui. Palauk, aš pralysiu. Ateik, kartu gyvensim. Ką tu čia chatą turi? Panašiai. Kur mes atsiradom? What? Kur mes? O, žinai ką? Mes palaidoti. Kol nieko nėra žiauros, varam tiesiog tiesiai. O, žiūrėk, ten vorų yra. O! O, kas čia? Ponas, į kurią pusę kaimą sekant... Ne, jis kalbėtis nenori. Nu ką, aš galiu pasakyt, Hebra. Čia tikrai saugiausia vieta naktį praleist. O kurmė, žiūrėk, nu iš visur ateina. Nu, ne, žinai ką, aš pasistengsiu užmėgt ir... Pasistengsiu savęs įsivaizduoti kitoj vietoj. O jūs nežiūrėkit, kur mėgė aš mėgo. Oi, nemanau, kad reikėjo į šitą mišką eit. Labai kitų buvo. Jau mes čia valandą kažkur pasiklydėliai esam. O, žiūrėk, stotelė autobusų. O, autobusai. Taip, palauk. Į Alytų 4.20, gerai. O tu manai kažkas atvažiuos? Nu nežinau, mes miškį esame daryti. O žiūrėk, aš čia. Halo. Viščiukas be akis, baltas. Įdomai. Balta akis. Gerai, bet jis kažkoks draugiškas nepuola. Jau čia žinai, ką man atrodo, autobusas tikrai negreit atvažiuos, nes aš net nematau kelio jam. Čia tai gal einam į vidų, ne? Gal čia įsigelbėjimas? O. A ne, nu tai davai, aš jau liepu tada. Gerai, ne, ateik, ką čia? O, apkrauja nieko. O. Žiūrėk. O žiūrėk, ten tortas. Nu ką? Pakliuvai. Nu bent paėdė į lavoną, žiūrėk, aš tai peršoksiu, žiūrėk. O. Nu ir ką dabar? Draugas Stevas kelia pa... Stevai, alio, sveikas. Gal žinai, kaip išeit, nu, kažkokį tai slaptą išėjimą. Iš tikrųjų, aš vieną kelią į išėjimą žinau. Kiniškai. Man atrodo, jis nieko nežino. Kiniškai. Ei! Kiniškai. Stop! Tokiu kiniškai išėjimu, kas aš tau, ferverkas? Čia tau ne kino naujai me... Girdi? Alio, o! O! Kas čia? Kurmi! Jis juodesnis! Kas čia? Kas dar iš šit... Ką? Čia kiba du broliai. O ne, randamai, o ne. Galiams kažką... O kurmi!